Visiškai giedrą ir saulėtą birželio dieną staiga danguje atsirado vienas juodas debesis. Slėpdamasi nuo gausių lietaus lašų, kūdikio besilaukianti jauna motina užsidarė namuose. Ir lyg prakeiksmas pro langą trenkė žaibo strėlės, tiesiai į ją, tarsi norėdamos, kad kuo greičiau pasaulį išvystų, joje dar saugoma nauja gyvybė. Įvyko juodasis stebuklas. Gimė mažas berniukas, sutvertas žudyti. Ignacas Montvydas gimė 1940 birželio 8 Pakruojo rajone, Ramonaičių kaime. Mirė nuo skrandžio vėžio Laisvės atėmimo vietų ligoninėje Vilniuje 2001 balandžio 12 dieną. Nuteistas mirties bausme, ją pakeičiant į įkalinimą iki gyvos galvos. Žmogėdra kėlė siaubą ne tik Pakruojo ir Pasvalio rajonuose, kuriuose įvykdė sveikų protų nesuvokiamus nusikaltimus, bet ir visoje Lietuvoje. Žmogėdra, kuriam griežčiausią bausmę būtų skyręs net ir jo brolis, pats vos netapęs kanibalo auka. Po šeimai užtrauktos didžiulės gėdos, jis kalėjime buvo likęs visiškai vienas. Vaikai paskutinį norą vis dėlto išpildė. Žmogėdra po mirties buvo parvežtas ir palaidotas Šukonių kaimo kapinaitėse. Po baisių nusikaltimų jau praėjo daug laiko, bet ne tik Lietuvą savo žiaurumu pribloškęs kanibalas dar nėra pamirštas. Gyvi išlikę Pakruojo rajono gyventojai apie Montvydą kalbėjo taip, lyg šis būtų žudęs vakar. To, ką jie matė, neįmanoma pamiršti. Niekada. Ignacas Montvydas pirmą kartą buvo teisiamas Pasvalyje dėl tyčinio savo žmonos nužudymo ir jos palaikų išniekinimo. Teismas vyrui skyrė 11 metų laisvės atėmimo bausmę. Kaimo žmonės sako, kad nors sovietų laikais apie nusikaltimus spauda ir nepraneždavo, tačiau netradicinis Montvydo poelgis nebuvo nutylėtas. Apie jį žinojo visa Sovietų sąjunga. Su sutuoktinė 4 vaikų susilaukęs ir šalia Joniškėlio esančiame Vildūnų kaime gyvenęs Ignacas žmoną nužudė jos draugės namuose. Vyras neapsikentė moters nuolatinio girtavimo. Ji taip pat niekur nedirbo, tačiau esą taip pat ir nesirūpino savo vaikais. Teismo posėdyje teisiamasis kaltų prisipažino pilnai ir parodė, kad jis gegužės 21 dieną apie 8 valandą nuėjęs parsivesti savo žmonos Montvydienės iš kaimynės. Tačiau jo žmona buvusi girta ir atsisakiusi eiti su juo namo. Jis už tai supykęs, susinervinęs ir tuoj pat išsiėmęs peilį. Apžergdamas žmoną aukštielninką ant sofos, stipriai perpjovęs peiliu į gerklę. Ignacas supratęs, kad jo žmona miršta ir toks buvo jo tikslas, išėjęs iš namų jis po pusvalandžio sugrįžo ir pats nežinas dėl ko nupjovęs nuo žmonos lavono krūtis. Perpjovęs pilvą. Krūtis parsinešęs namo ėmė svirti puodę, tačiau netrukus buvo sulaikytas milicijos darbuotojų. Iš įkalinimo įstaigos Montvydas išėjo gerokai anksčiau nei turėjo. Už grotų praleido vos 5 metus. Nuo likusios bausmės buvo atleistas pagal priimtą amnestijos įstatymą. Grįžęs į gimtąjį Pakruojo rajoną, Ignacas apsigyveno Kutaičių kaime. Kolūkio valdžia jam skyrė nedidelį butą daugiabutyje, kuriame glaudėsi dar 3 šeimos.
Pas tėvą grįžo gyventi ir 2 nepilnamečiai jo sūnūs. Ignacą įdarbino sargų fermoje. Atlyginimas buvo vienintelis pajamų šaltinis, nes vyras neaugino jokių gyvulių, tik turėjo nedidelį daržą šalia namų. Su broliu mes tėvo bijojome, nes buvo nužudęs mamą, tačiau mums jis prisiekinėjo, kad tokie dalykai daugiau nepasikartos. Vėliau pareigūnams prisipažino vienas Montvydo sūnų. Vaikų baimė pagrįsta. Paskutinę 1991 vasaros dieną vyras nužudė savo kaimynę. Apie 21 valandą Montvydas savo kaimynės buto virtuvėje, vartodamas su ja alkoholinius gėrimus ir užpykęs dėl to, kad jo manymu moteris prieš tai pavogė jo portsigarą su pinigais. Išgertuvių metu moteris užmigo. Būtent tada vyrui kilo mintis ją nužudyti. Peiliu perpjovęs ją gerklę, po to išniekino lavoną, tuo pačiu peiliu padalindamas į 24 dalis. Pernešdamas jas į savo butą, esantį to paties namo antrame aukšte, sudėdamas viską į dubenį bei kibirą, bei užberdamas druskos. Žmogieną sūdė, kad nesugestų, ir pagal kvapą negalima būtų surasti. Vienas šlaunies kaulas nebetilpo ir jis jį išmetė į šiukšlyną už ūkinio pastato. Dubenį ir kibirą su kūno dalimis padėjo palėpėje. Krūtis susidėjo į maišelį ir išėjo į fermą budėti. Dėl ko nešėsi krūtis, negali pasakyti. Jų valgyti nenorėjo, nors tyrimo metu pripažino, kad žmogaus mėsą būtų valgęs. Plyšus maišeliui vieną krūtų pametė, o kitą paslėpė fermoje po šiaudais. Paklaustas, kodėl nužudė kaimynę ir supjaustė lavoną, Montvydas turėjo tik vieną paaiškinimą. Esą, ji yra vagilė, todėl jis bandė apsaugoti pasaulį. Nenorėjo, kad ši vogtų kitame gyvenime. Tačiau kitokią versiją tyrėjams iškėlė nužudytosios dukra, kuri pirmoji rado nužudytą ir išniekintą motiną. Anksčiau motina buvo sakiusi, kad kaimynas prie jos kimba, neleidžia praeiti. Ne kartą girdėjo, kai motina Montvydui sakė, kad jos krūtų jis nenupjaus. Kanibalo bylos procesui vadovavo specialiai iš Vilniaus į Pakruoją atvažiavęs teisėjas Vladislovas Ranonis. Konstatavęs, kad Montvydo kaltė neabejotinai įrodyta ir jis privalo būti įkalintas iki gyvos galvos. O prokuroras Jurgis Jurkevičius siūlė žudikui skirti mirties bausmę. Jos reikalavo ir nužudytos moters vaikai. Pats Montvydas, kreipdamasis į teismą su paskutiniu žodžiu, savo elgesį vertino kaip didžiausią nesąmonę, bet neverkė ir nemaldavo atleidimo. Kas padaryta, tas padaryta, išėjo nesąmoningai. Prašau dovanoti, neskirkite mirties bausmės, geriau laisvės atėmimą, nes dar galiu pasitaisyti, pilnoje teismo salėje sakė kanibalas. Nors ir buvo siūloma skirti mirties bausmę, bet teismas jam mirties bausmę pakeitė į įkalinimą iki gyvos galvos. Daug laiko su Montvydu bendravęs prokuroras neslėpė, kad kanibalas jam pasirodė keistas žmogus, gal todėl jį prašnekinti ir nebuvo lengva. Visą laiką buvo be emocijų, suprato, ką yra padaręs, bet kažkokio gailesčio nebuvo. Montvydo parodymuose buvo parašyta, kad jis nupjovė moters krūties penelį ir davė savo šuniui. Jis surijo, bet iš karto išvėmė. Vėliau buvo prisipažinęs, kad visgi planavo moterį valgyti, bet tiesiog nesuspėjo. Neaišku,
Kurgi dingo viena iš nupjautų krūtų, kurią kanibalas sakė esą pametęs. Montvydo brolis taip pat pasakojo tai, kas jį visada slėgė. Labai bijojo brolio, nes šis taip pat galėjo jam kiršyti už tai, kad mokė pasirinkti teisingą gyvenimo kelią, o ne girtuokliauti. Žinote, vieną kartą jis buvo atėjęs naktį prie mano lovos, kai miegojau. Per miegą pajutau, kad kažkas šnopuoja ir pabudau. Žiūriu, Ignacas stovi. Nudaviau velnių, sakiau, ką tu čia darai, eik ir miegok. O juk tada man galėjo būti ir paskutinė naktis. Ką ten žinai, kas pas jį galvoje darėsi. Tokia ta šiurpi Lietuvos kanibalų istorija. Prenumeruokim kanalą, jei dar to nepadarėm. Spaudžiam patiko, komentuojam ir iki kitų video.